Šiandien, žinokit, nieko nenufilmavau. Būna ir taip. Tai nes jau pusė dvylikos. Visą dieną sėdėjau prie Misurio lankstinuko, po to reikėjo vlogą sumontuoti, po to dar reikia draugui sumontuoti video, po to dar reikia treneriui sumontuoti video, bet prie to dar nesėdėjau, tai rytoj sėdėsiu. Pavalgysiu vakarienę, nieko ypatingo, varškės 150. Šiaip turbūt nelabai gerai kombinuoti, bet suvalgysiu greipfruktą. Nu, greipfruktas ir varškė tikrai ne patys geriausi deriniai, bet... Oh well. Avokado suvalgysim. Ir šaukštas riešutų sviesto. Nelabai laiko turiu. Iš kitos pusės aš džiaugiuosi, vėl tu šis, kad yra daug tos veiklos. Ir atsiranda vis kažką nufilmuoti vloguose. Kas turbūt kiekvienam vlogeriui yra labai naudinga. Turėti pastovaus kontento. Tik mano tokia mini niuansas, kad aš turiu kiekvieną dieną padarytą kontentą. Tai kartais dėl to susiduriu su tokiom problemom, kaip iki pusė dvyliktos nakties sėdi kambarį ir galvoju, ką nufilmuoti. Negana to, turi ruoštis kitokius dalykus. Pavyzdžiui, kaip šitas dalykas. Čia biškį trūksta teksto, bet noriu parodyti lankstinukį maršrutą, bendrą informaciją, reklamos klaidą ir turi realiai tokį mažą lapelį. Sutalpinti labai tikslingos informacijos, kad jos būtų ne per daug. Ir kad būtų aišku ir panašiai, tai yra antrasis lankstinukas, kurį aš darau apskritai savo gyvenime tokį kaip rėmėjams, nes pirmasis buvo praeitais metais, kai aš dariau Skandinavijai lankstinuką, tai iš to biškį pasimokiau iš savo klaidų, daviau keliems žmonėms tekstą nusiuntęs, patikrinti, ką dar rašyti, ką nedar rašyti, pasakė, kad parašytum, kad dar esi Lietuvos metų keliautojas. Toks mini niuansas. Sakau, jo, pamiršau. Turbūt normaliam dirbančiam žmogui galvoja, kokias jis čia nesąmonės daro. Bet žinokit, nu čia man yra iššūkiai. Yra iššūkiai per tokį mažą laiką, iki vasaros laiko surinkti lėšas kitai kelioniai, plus visiškai naujame žemynė, tai kas žymi viską pasunkina principė, tai toksai labai gaunasi persiplėšimas. Kurt kontentą, vlogai everyday ir kelionės reikalai ateities. Jeigu, tarkim, daryčiau metų pertrauką visiškai pilnai, tai galėčiau taip neskubėti, bet dabar neturiu daug laiko, tai tenka plėšytis. Tai vakar buvau išėjęs į miestą, kad biškį prapūst galvą, tai per tą laiką susižiūrėjau visas Radzevičius su Starkom kelionės nuo pat Afrikos, kas buvo keltyti metai, 2005 iki pat paskutinių metų. Šiandien šviežiausių kelionių, tai per tas visas kelionės susirankiau visas tas įmonės, kurie prisidėjo prie Vytaro Radzevičiaus. Tai jau jie bus įtraukti į tą sąrašą, kam rašysiu dėl rėmimo. Tokius atliko namų darbus. Na, žinoma, to jau random didžiausiam Lietuvos įmonėm. Ką dar bandžiau susirasti, tai įmonės, kurios bendradarbiauja su Amerika, nes manau, jos būtų daugiausiai suinteresuotos prisidėti, nes visgi Amerikos rinka, Amerikoje keliaučiau, tai kaip ir viskas susiję. Tai gavau vakar kontaktų, kur yra daug įmonių tokių vienoje grupėje Facebook'e. Tai bandysiu ten pasiųsti jau tą savo lankstinuką, kai jį išdirbsiu, nežinau. Tikiuosi rytoj paryt išdirbsiu aš jį. Jo, tai tokie neramus laikai man dabar. Turbūt jie niekad nebus ramus, kol organizuosiu tokias keliones. Bet aš tai taip gyventi damiau. Bet iki to laiko, aš esu nusimatęs porą projektų čia nais Lietuvoje. Visai įdomus, manau, bus. Tai padarysiu, bet tam reikia sniego. O
kada sniegas bus, tai neįsivaizduoju, neįsivaizduoju. Labai norėčiau, kad už kokio bent mėnesio būtų. Būtų labai gerai. Daug galėčiau padaryti tokių įdomesnių vlogų iš gamtos. Bet dabar, kai lyja, atrodo lyja. Tai žodžiu, ne žiema. A, ir dar kartą primenu, 29 dieną susitiksim Kaune dizaino fakultete KTU. Detalesnį prašymą ir visą patikslinimą kelių dienų eigoje duosiu žinoti. Tai būtų labai smagu jūs ten surinkti, nes bus auditorija. Daug žmonių galės tilpti. Stengsiu kuo įdomesnį tokį pranešimą padaryti, kažką tokio įvairesnio, ko gal nebuvo vloge. Nu, aišku, nėra daug tos tokios informacijos, ko nebuvo vloguose. Na, bet gal kažką atkapstysiu. Po to, kur dar čia mes galim susimatyti? Mes galim susimatyti kitą penktadienį. Litexpo Adventure 2020. Ten dar turėsiu pranešimą. Tai jeigu netyčia užsuksite Litexpo Vilniuje, tai susimatysim dar ten. Ir taip pat tiesiai iš Vilniaus aš grįžtu į Kauną. Ir tada visi važiuojam į tikrą žiemos žygį. Nežinau, kiek ten tos žiemos bus, bet žygis tikrai bus 3 dienų, kuris tęsis nuo penktadienio vakaro, šeštadienį ir sekmadienį. Tai visus kviečiu prisijungti, kas dar nėra nusipirkę bilietų. Aš ten tikrai dalyvausiu su taip pat savo draugais. Tai nuorodą rasite prašymę. Nu, bet man čia per daug. Du kompiuteriai. Šitam nėra senos jungties. Tai negaliu pajungti ekrano. Žodžiu, reikia abudu kompiuterius išvalyti, perinstaliuoti Windows'us, perrašyti. Tą dėti šoną, kai tik važiuoju į kitą miestą, o pagrindinį pasidaryti šitą. Nes, nu, man prabanga čia ant dviejų stalų tasyti su dviem kompiuteriais. Tai nuvalgyt, gal kažkokių dar idėjų pasisemsiu iš interneto ir gal turite idėjų, ką norėtumėte išgirsti per mano pranešimus, jeigu ten ateisite, tai jūsų vakar pasiekė 9000 jau. Tai wow. Kažkokio special video nedarau, manau padarysiu, kai bus 10000. Irgi nežinau net kokį video daryti su 10000, bet taip pat parašykite komentaruose, gal turite idėjų. Tik nerašykit, kad nuvažiuo 10000 km dviračiu. Jau šitą padariau dalyką, kažką gal biškį paprastesnio. Tai lauksiu iš jūsų komentarų ir dabar tikrai iki vakaro kito.